vakaras, sakome jums iš Kauno, kur jau netrukus prasidės tai, ko laukiame nuo pat sezono pradžios. LKL finalai. Kaunas prieš Vilnių, Žalgiris prieš Rytą. Taip, taip, ir sakau, kartais tas būna tas centras, kaip slipina, kartais puikus dėjimas. Berutis tikrai neslipino. Greitas Ryto atsakas, Radzevičius 2 taškai, 4 du. Gynėjai turi skaityti, ar duoti tą šortrolą, ar temti tą centrą, nes Birutis irgi reaguoja, ar stabdyti kamuolį ar ne. Štai Fosteris statė užtvarą Echodui, dabar Normantas aktyviai baudos aikštelė, iš kampo Radzevičius. Gyvatės neika ir vis tiek išsitepia centrą ir randa pranašumus. Ir Žygi turbūt sutiksi, akivaizdu, kad Lekavičius, kuris dabar pataiko tritaškį, turi labai. Taip stabilizavo situaciją ir Fosteris pradėjo imtis iniciatyvas, tiesiog paprastas prasiveržimas. Tik tai, kas yra itin mažas procentas. Lekavičius geras perdavimas Biručiui, 60 judesyje. Nori tenais Ardy Kola su Ulanovu, 1-1, dėl to kelis kartus ten statė užtvaras Gorimas. Galiausiai tai gauna ir pelno 3 taškus Kola. Ir Masiulis kamuolys. 5 prieš 4, Gedraitis kampe. Nepataiko, Heizas nusistumė pagal taisykles Radzevičių ir krauna iš čia. Ulanovas prie jo ieškomas Menekas, tenais gražiai išsirinko, visi tiesa praleido Dimšo po krepšiu. Gal net nukreipė iš tos pasikeitimų ir tada bandys jam ieškoti. O jeigu ne, jisai protingas žaidėjas ir jis statys savam. Nesusiškinos aikštelę, sustabdo driblingą, meta labai sunku metimą, kamuolį Gedraitis. Intensyvėjo abiejų komandų gynyba, bet galvo 2 taškus ir dar tik savo pražaką. Kaip tu sakai, turi atlikti tą smulkų darbą ir nematomą darbą. Čia Ardy Kola 2 taškai iš po krepšio baigė. Yra situacijos, atrodo, o, turi žmogų, turi atsverti, bet tu esi pagalboj, tu pameti kontaktą, pameti žmogų, tai yra žaidimas. Tai yra juodas darbas. Per mažo veiksmus aš tai mačiau jau pusfinalio serijoje. Norėtųsi, kad jis labiau koncentruotųsi per sezono metu, yra davęs tikrai komplimentų. Gedraičio gynybai čia gudrus, bet labai neatsargus Veličkas ir labai netikslus perdavimas, Žalgirio greita ataka. Į žmogų eina Elmanas Samneris, kas Ryto gynėjai, aišku, neskaitant Ardy Kolą, kuris žaidė rezultatines rungtynes labai netaiklus. Marková taiko savo antrą metimą. Vėl kokios formos, ar jisai gerojasi, blogos, jisai vis tiek atliks po 10-15 metimų ir gali arba pakelti, arba nuslydyti komandą. Butkevičius lenda iš priekio, perima kamuolį. Gražiai juda kamuolys, Gedraitis į baudos aikštelę, iš eilutės, 2 taškai. Užtikrintumas ir tai gali atsiremti, pažiūrėsim, kaip bus 4 kėlinyje. Heizo užtvara leidžia Gedraičiui išmesti jam patogų metimą iš savo mylimos. Pabandė sužaisti nesėkmingai. Manau, labai geras sprendimas, kad žaidžia. Pasibaigia tiksliais metimais. Kaip vagia kamuolį Gedraitis, nubėga į greitą puolimą, pelno dar 2 taškus. Gedraitis krepšio, kamuolio negauna, ten lieka prieš Lekavičių. Gorimo ir šio dėjimas iš viršaus. Ir dar Žalgiriečio Rekodas. Jo, buvo blogas įsidėsimas, buvo mismečas, bet visi 4 žmonės buvo viksaidė. O Dovydas Gedraitis išdarinėjo. Pasirinks žaisti nuo viršaus Radzevičius, meto labai tolimą metimą, kuris yra tikslus per Lekavičių. Žalgirio pranašumas, 12 sekundžių atakai. Lekavičius prieš Rekodą. Heizu reikia būti atsargiam su 3 sekundėm. Tai buvo raudonas kilimas Lekavičiui, žalias kilimas dėl krepšio. Gorimas laisvas. Nesusišneka Žalgiris ir Gorimo, 3 taškai. Nežaisti Gedraitį, reikia. Užtvaros nebus ir vos neiškrašto kamuolio Gedraitis. Fosteris iš 8 metrų netiksliai. Ir mes keliaujame į pratęsimą. Turėjo labai gerą situaciją Fosteris iškovoti per. Fosteris. Rekodo užtvara. Agresyvus Fosteris iki galo ir 2 taškai su pražanga. Ir turbūt. Dar 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Geras perdavimas Heizui ir jo triuškinantis dėjimas iš viršaus. Armantas Krešis, Heizas prašo kamuolį, Rekodas jį gauna, nusimeta kamuolį Gorimui, bet ten daug žalgiriečių pagalboje. Rekodas įmuša kamuolį į krepšį. Dar traukti, neprasižengti netyčia. Masiulis prameta baudos metimą, Butkevičius ima kamuolį, jis slysta jam iš rankų. Ir Rytas dabar jau Justinas Gorimas tikrai gali triumfuoti, kaip ir jo komandos draugai. Rezultatu 89-88.